Elematic Hybrid Plus pultelį galite įrašyti į savo universalų HR-Matic imtuvą. Reikės atlikti tiesiog tokią procedūrą. Visų pirma, paspausime įsirašymo režimą imtuve, kuris atidarys mums tokį mokymosi tarsi režimą. Paspaudžiame ir nuspaudžiame mygtuką, kurį norime įrašyti. Matote, ledas pradėjo mirksėti greičiau, reiškia, jau kodas kaip ir priimtas, bet reikia jį užtvirtinti. Paspaudžiame antrą kartą tą patį mygtuką. Kodas priimtas, jau vartai atsidaro ir galite kuo ramiausiai naudoti prirašytą pultelį.